Buvo labai gražus pasakojimas, kad senasis dvarionas turėjęs 12 vaikų, kiekvienam padovanojo po pianiną. Ir kažkaip sužavėjo ta legenda, jeigu netikra. Ir Saulius turėjo tokį norą padovanoti savo vaikam po gerą seną instrumentą. Esu Aušra Mozuraitytė, fortepijonų restauratorė, derintoja. Šitą darbą dirbu 4 dešimtmetis. Kai aš labai norėjau groti, man tėveliai nupirko Rygą ir jie labai ilgai taupė. Ir jau kai tą stebuklą atvežė į namus, tai aš jam ir labanakt sakiau ir šiaip šnekėjausi su juo ir buvo pats geriausias instrumentas. O 1983 sutikau savo gyvenimo žmogų, puikų pianistą, derintoją Saulių Bazarą. Sužavėjo jo požiūris į darbą, į profesiją. Netrukus įsitikinau, kad tas užsidegimas yra visame kame, ko jis imdavosi. Sudėtingais laikais, paskutiniam praeito amžiaus dešimtmetį, pianisto profesija nebuvo paklausi. Mes nesiblaškėme, nutarėme susikoncentruoti į fortepijonų restauratoriaus darbą, gilintis į tą sritį. Na, o pianistinės svajonės natūraliai perėjo mūsų vaikams. Kurie vos pradėjo vaikščioti, siekė klaviatūros. Natūralu, kad namuose nuolat girdėjau muziką, sukosi tarp fortepijonų, todėl Motiejus, Mykolas ir Benediktas išaugo puikiais muzikantais. Ir dažniausiai dirbam dviese, tai taip jau susigroja, kad nesvarbu, būnu dažniausiai aš ir Motiejus, aš ir Mykolas, arba aš su Benediktu. Ir kiekvienas tas duetas turi savo tam tikrų savybių. Pavyzdžiui, Motiejus yra kairys ir tada aš turiu stovėti iš kitos pusės ir mūsų tas darbas primena šokį. Nes operacija po operacijos žinom, kas po ko seka ir iš kurios pusės atsistoti, pritūpti, nes kiekvienas turi pasiskirstę savo darbus ir kad baigtume viską per tam tikrą laiką. Labai myliu savo darbą. Ir gal moteriškai man tai panašu į, sakysim, megztinio mezgimą. Visos tos operacijos panašu į raštą kažkokį mezgimą, kurį reikia kruopščiai ir vienodai atlikti daugybę tokių pačių detalių ir kantriai reikia tas operacijas atlikti žingsnis po žingsnio. Kaip ir mezginiai, kartais reikia išardyti, vėl iš naujo pradėti. Tas ilgas ir toks meditacinis darbas, tai tiesiog labai gerai nuteikia. Taip jau yra, kad instrumentai naudojami sensta, genda, juos reikia taisyti. Turbūt ir ta profesija atsirado nuo pačių konstruktorių, kūrėjų instrumentų. Fortepijonas kaip gyvas organizmas.
galim pasakyti, kad beveik iš bet kokios malkų krūvos galim atgaivinti grojantį daiktą ir tai be galo smagu, kuo labiau sulūžęs ir kuo jis labiau atgimsta, tuo smagesnį išgyvenimą. Tikrai negalim praeiti nei pro vieną daiktą su klaviatūra. Esam tikrai lengvai pakvaišę dėl fortepijonų. Tai labiausiai mums įdomu tų instrumentų techninės galimybės, kartais kažkoks nematytas specifinis derinimo būdas, to instrumento atgaivinimo galimybės, pritaikymo. Gal kitiem atrodo, kad pianinai, rojaliai panašus vienas į kitą, bet mums jie kiekvienas kitoks ir taip net nepajutom, kaip instrumentas po instrumento, pianinas po pianino ir namuose susikaupė gerokai virš 100 puikių instrumentų. Visi jie turi savo istorijas, legendas, bet vienas iš jų išsiskiria ypatingai tuo, kad jis lietuviškas pianinas. Gal prieš 10 metų perskaičiau skelbimą, kad parduodamas pianinas Birutė. Aišku, nepatikėjau iš karto, bet nuvykusi radau tikrai Birutė. Ir šeimininkė man papasakojo, kad pianinas nuo pat pradžių priklausė jos tėvui. Tėvas buvo muzikantas, kad tokių pianinų pagaminta 2 pasak jos. Ir dabar tiesiog emigruoja visam laikui ir tokiu būdu Birutė atsidūrė pas mus. Dabar mes susikaupę dirbam prie šito pianino. Jisai tikrai labai puikus. Visiškai aišku, kad detalės pagamintos Vokietijoje ir prilygsta geriem tuo metu vokiškiem instrumentams, kurių buvo daug mažų tokių gamintojų, bet glosto savimeilę jo pavadinimas susijęs su Lietuvos istorija, su pirmąja lietuviška opera galų gale. Pianinui Birutei bus atlikta pilna akustikos restauracija, tai yra keičiamos stygos, peržiūrima dekos būklė, įvertinta kuoliukų lentos būklė, taip pat nuodugniai perrenkama mechanika. Pianinas atrodo išskirtinai, bent jau mūsų dirbtuvėse tokių nematėm tokių dizainų. Ieškosim paviršiaus padengimo būdų, kaip jis buvo pagamintas. Todėl bendrausim su Vokietijos detalių gamintojais. Jie noriai, mielai konsultuoja, teikia detalės pagal tokius parametrus, kokius užsakai. Esu įsitikinus, kad netrukus galėsim gėrėtis puikiu Birutės garsu ir gražia išvaizda.